jeigu jo nesuras. Renkis, vario pėdoj lavonas. Mergina, nepilnametė. Vonioje patarnautoje rado. Ir vis dėlto lavono poza kažkokia netikra, teatrališka. Čia buvo atėjęs kažkoks vyras. Jis savo veidą slėpė tamsoje. Aš iš karto, aš tik ją pamačiau, aš jau nujaučiau, kad kažkas čia yra tokio. Gal aš galėčiau ją pamatyti gyvai? Galvo. Ir kitko mes kaip tvarkėm kambarį, štai ką radom. Kaip mano mokytojas sakydavo, nereikia verštis, kaip žvaliam bepročiui skubėt atskleis nusikaltimo. Nes niekad nežinai, ką jis atskleis.